Глава с вами Раси Сем. Глава на Иисус Матить. Французы культуры с Андреа Картешно была такая фраза, как Матить еще культура, как Герасов компания, все равно же с компания. И мы можем посижать всегда с вами гора компания. Да, турим и лобы гера вечно. Только лобы высопусишка, лобы док надейкуся, и лобы и дома с манинда. Kurį aš truputį pažįstu jau nemažai metų, nors geriau tik tai paskutinį metų susipažinau ir senai svajojau, kad jinai čia pristatytų šiek tiek savo darbus ir galėtų pakalbėti, pabendrauti su mūsų lankytojais. Ir šiandien, kai buvo skelbta, mes ją pasikvietėme kaip po tokią, kaip tyrinėtoja, kaip rašytoja, kaip dramaturgė, kaip vertėja, kaip rašytoja, kuri pristatys tik tai keletą savo paskutinių darbų, savo projektų. Nekalbėsim apie tam Martinaičio vertimus į anglų kalbą, Kukučio balades ir panašiai, kurių daug yra visokio, bet kalbėsim apie Matildą Ulkinaitę, apie Samuelį Baką ir apie Nijolė Bražėnaitė ir jos laiškus Lukšai Daumantui. Taigi, turim pasidalinti per pusantros valandos kultūringą laiką į tris dalis, maždaug po pusvalandį, ir taip stengsime šito reglamento laikytis. Noriu, kad mūsų pokalbis būtų toksai, kaip gerose kompanijose, įrašytas. Laisvas, įrašytas ir nukopijuotas, kaip čia sakau. Kad būtų laisvas, kad jisai tokia draugiška intime vaga tekėtų ir manau, kad mes pradėsim klausimų užduoti ir laimė jis atsakys ir pradėsim tam, kad susikurtų atitinkamą nuotaiką nuo Matildos Ulkinaitės prezentacijos, kurią laimė yra paruošus savo angliškos knygos vertimui. Ir aš tik tai noriu pasakyti, kad mergina, kuri dainuoja, yra Liucija Vaicinevičiūtė, jauna dainininkė, ir jinai sukūrė dainą pagal Matildos Ulkinaitės eilėraštį išverstą į anglų kalbą. Tai ir jai buvo, štai merginai, Liucijai buvo, nu, gal 19 metų, kai jinai įrašė šitą dainą. Tai yra irgi dar rodo, kaip Matilda kalba su savo merginom, savo bendraamžę. Aš pabūsiu ir technikų, ir moderatorių, ir visko. With a wild wind snow across wild people.
Na va, tai prašom Laimos papasakoti, kodėl vien tik jūs susipažinote ir kodėl ėmėsi tolkinaitės temos. Nu, žinote, kažkaip aš neieškau savo temų, mano temos manęs. Ir tai buvo su Matildos Tolkinaitės tema. Viskas prasidėjo nuo to, kai mano bičiulis Phil Shapiro man parašė laišką ir papasakojo, kad Rokiškyje, Rokiškio teatras stato spektaklį pagal Matildos Olkinaitės autentišką dienoraštį ir eilėraščius ir man parašė, kad būtinai reikėtų man nuvažiuoti pamatyti tą spektaklį. Problema tokia, kad tuo metu aš gyvenau Kinijoje, Pekine. Ir aš dėsčiau Pekine. Bet taip, va, pirmas va, toks įdomus sutapimas, nes su Matildos istorijoje daug yra įdomių sutapimų, buvo, kad būtent kaip tik tą savaitę, kada kai rodė spektaklį, aš planavau pargrįžti savaitę į Lietuvą. Tai aš buvau atvažiavusi į Lietuvą, berods čia buvo spalio mėnesį 2017 metais. Ir aš nuvažiavau į Rokiškį ir žiūrėjau spektaklį ir aš buvau priblokšta. Kai aš išgirdau Matildos eilėraščius, aš negalėjau patikėti, kad tai buvo paauglės eilėraščiai. Nes aš iš karto, kaip pati kaip poetė, išgirdau, kad jinai, kad čia nebuvo kaip labai daug vaikų, paauglių, jie rašo eilėraščius apie savo jausmus ir sąsiuvinį ir tuo ir baigėsi. Aš pajutau, kad čia jau buvo talentas, kad čia žmogus, kur tikrai labai rimtai apie poeziją galvojo. Ir aš buvau priblokšta, ir kad jinai taip tragiškai mirė ir tokia jauna mirė. Ir aš tau momentu pagalvojau, kad jeigu aš būčiau buvus jauna poetė, kuri tik pradeda atskleisti save kaip poetė ir dabar mane išvestų į mišką ir mane nužudytų, aš norėčiau, kad pasaulis mano balsą iškirstų. Ir po spektaklio susipažinau su Neringa Danienė ir jinai man pasakė tada, kad jinai ieško vertėjo versti Matildos eilėraščius į anglų kalbą ir kad jinai ieško žmogaus jai padėti išleisti knygą lietuvių kalbą ir anglų kalbą su Matildos eilėraščiais ir su dienoraščiu. Ir aš iš karto sutikau, aš kažkaip man sunku ne papasakoti tą jausmą, kur aš jaučiau, bet aš jaučiau tokį kaip sielos giminystę su Matildo to momentu. Ir aš pajutau, kokia didžiulė buvo neteisybė, kad jinai ir 200 tūkstančių Lietuvos žydų buvo nužudyti taip žiauriai savo gyvenimo eigoje. Ir tada aš iš karto aš nuvažiavau pas Ireną Veisaitę ir aš paprašiau pamatyti dienoraštį ir eilėraščius, nes buvo du sąsiuviniai, vienas buvo sąsiuvinys su Matildos eilėraščiais parašyta ranka ir kitas sąsiuvinys buvo dienoraštis. Ir vėlgi aš taip vartydama puslapis vėl jaučiau tokią labai stiprų
jausmą, kad, kad lygtai Matilda šaukėsi pagalbos, kad Matilda šaukėsi, kad ją išgirstų, kad jinai neturėtų būti išpildyta. Ir aš tada su savo telefonu nufotografavau visus puslapius, kad galėčiau pradėti versti jos eilėrašius. Ir aš tada grįžau į Kiniją ir aš turbūt vis tiek aš daug dirbau, aš dirbau kultūros mainų programoje, aš dėsčiau kinų literatūrą tada, tai, bet vakarais aš grįždavau prie Matildos eilėrašių ir aš jas labai atidžiai skaitydavau, versdavau, skaičiau, kiek buvo, buvo labai nedaug parašyta apie jos gyvenimą, bet kiek, kiek buvo įmanoma, aš susiradau, skaičiau, pradėjau nagrinėti jos gyvenimą ir tada aš norėjau parašyti straipsnį apie ją, kad pasaulis atkreiptų dėmesio. Ir mano užduotis buvo kelios užduotys – įrodyti, kad jinai yra stipri poetė, kad jinai nėra tik vaikas, kuri rašo iš savo emocijų eilėrašius, kaip, kaip literatė išnagrinėti eilėrašius ir įrodyti jų stiprumus. Kitas dalykas iš jos dienoraščio, aš bandžiau įsivaizduoti jos gyvenimą, kas ją jaudino, kaip jinai išgyveno tos paskutinius savo gyvenimo metus prieš, prieš mirtį. Ir tada aš pradėjau visas tas dalis dėlioti, nes aš parašiau ilgą straipsnį, kur yra ir apie jos dienoraštį, ir apie eilėrašius, ir apie jos gyvenimą, ir, ir visuomenę, apie Panemunėlį, apie jos tėvo draugystę su Panemunėliu Klebonu, su, su tėvu Matelioniu. Ir aš, aš nesu rūkorė, tačiau aš iš to, aš jaučiau tokį nervą, ir aš taip emociškai išgyvenau tą rašymo procesą, kad aš nusipirkau pakelį cigarečių ir visą pakelį surūkiau, prašydama apie Matildą. Vien iš bandydama savo nervus nuraminti, nors aš nesurūkau, iš tikrųjų, aš nerūkau. Bet ir aš tada parašiau tą straipsnį ir galvojau, aš norėjau kuo greičiau paleisti į pasaulį. Ir kai rašai angliškai ir pradedi siuntinėti savo darbus, dažniausiai žurnalams, užtrunka apie metus, kol perskaito tavo darbą ir gal pusantrų metų iki kol išleidžia, nes yra tiek daug rašančių ir, ir atsiunčia tos darbus ir yra, yra va, taip, ir tavo darbas stovi eilė, kol redaktorius prieis. Ir aš turėjau tokį pažįstamą, anglas, britas, kuris daug metų gyvena Latvijoje. Ir jis labai su tokiu entuziazmu, idealizmu yra sukūręs tokį žurnalą, internetinį žurnalą, kuris vadinasi Deep Baltic. Ir jo yra, yra viena dalis apie Lietuvą, kita apie Estiją, kita apie Latviją. Ir jis spausina kultūrinius, o tokius straipsius, esė, anglų kalbą. Tai aš jam nusiunčiau savo ilgą esė apie Matildą, jam labai patiko, jis sekančią dieną jau publikavo. Aš turėjau nuotraukų ir tada tarsi po to buvo lygtai bomba susprogo, nes mano elektroninio pašto dėžutė buvo perpildyta atsiliepimų. Tiek daug žmonių pradėjo man rašyti ir klausinėti, kas buvo Matilda iš viso pasaulio. Žmonės iš viso pasaulio rašė. Buvo kiti, sako, man, aš, man atrodo, kad Matilda yra mano giminė, mūsų pavardės panašios, kiti rašo. Čia yra tokia neįtikėtina istorija, kiti treti rašo, bet mane taip sukrėtė jos, jos eilėrašis. Ir, ir nuo to ir prasidėjo mano toks noras išleisti jos poeziją. Ir aš galvojau, aš tikrai labai stipriai jaučiau, nes Matilda yra pavyzdys žmogus, kuri tikrai sugebėjo turėti dvi tapatybės. Jis buvo žydė, jos pirma kalba buvo jidiš kalba, jinai kalbėjo ir, ir rusų kalba, ir jos, bet tuo pačiu, jinai perėjo visą lietuvišką švietimą, jinai save suvokė lietuvę. Ir jinai gyveno tame laikmetyje, kada švietimas labai skatino meilę lietuvių patriotizmą. Tai jinai yra tokia unikali sintezė dviejų kultūrų, ir man atrodo, jinai simbolizuoja
kas galėjo būti, kokia galėjo būti mūsų lietuvių kultūra, jeigu nebūtų holokaustas įvykęs Lietuvoje. Ir man irgi, va taip, nagrinėjant jos eilėraščius, aš irgi atradau tą sintezę, tai jinai yra simbolių iš Seno testamento, iš žydų kultūros ir tuo pačiu simboliai iš lietuvių folkloro. Ir nes aš pati daug metų buvau folkloristė ir dainuodavau liaudės dainas, aš atpažinau iš eilėraščių jos ritmus, iš folkloro, iš folklorinių dainų ir va tokių pasikartojimų. Ir aš galvoju, kokia jinai yra unikali ir įdomi, kaip poetė, nes jinai pina iš lietuvių tradicijos, iš folkloro, jos pagrindiniai simboliai yra, pavyzdžiui, saulė, ją yra labai stiprus simbolis, žemė, bet tuo pačiu jinai iš žydo paveldėjimo, iš žydiškos kultūros. Tai ir va, tai jos eilėraščios yra ta sintezė, tai aš labai daug dirbau, kad šitą knygą, kur anglų yra anglų kalba, jos vertimą, aš gal 3 metus verčiau jos eilėraščius, tų eilėraščių yra nedaug, bet aš labai ilgai dirbau prie kiekvieno, kad man kiekvienas žodelis buvo labai labai svarbus įsaugoti. Tai va, tai mano buvo tokia mintis, kad šito, kad Matilda reikia išleisti lietuvių kalbą, reikia išleisti Lietuvoje, reikia išleisti anglų kalbą. Ir aš taip jaučiau, kad versdama jos poeziją jos, ir jos dienoraštį ir rašydama apie ją, kad aš daviau Matildai tą balsą, kuri buvo atimta iš jos, kai jinai buvo nužudyta. Tai va, gal yra, nežinau, ar aš čia sakiau. Labai gerai atsakėte. Labai gerai atsakėte. aš sakau, man, jeigu, kai aš rašiau, man viskas turi būti, aš turiu turėti tą širdies ryšį su darbu. Aš negaliu, jeigu aš net jaučiu to širdies ryšio, jeigu man nėra tas darbas prasmingas, man jis tarsi subirėja, aš negaliu jo padaryti. Ir man, aš jaučiau lygtai Matilda kalbėtųsi su manimi. Ir dar įdomu, nes aš irgi esu tapytoja. Ir aš pradėjau labai daug paveikslų tapyti su simboliais, su įvaizdžiais iš Matildos eilėraščių. Tai irgi, tai aš jau jinai visiškai, tai aš jaučiu, kad aš jai padėjau vėl iš to grobio išlipti ir vėl kalbėtis, ir vėl dalintis, ir vėl spausdinti. Ir aš pati žinau, kaip poetė, kaip rašytojai, kaip mes rašytojai, mes esame ambicingi. Mes norim, kad mus išgirstų, mes norim, kad mūsų darbus skaitytų, mes norim susitikti su žmonėmis ir dalintis. Ir aš įsivaizduoju, kad Matilda to irgi labai labai, labai norėjo. Aš noriu paprasti, čia yra angliškas vertimas padarytas, o kiek reikėjo įdėti darbo, kad atsirastų lietuviškas, ar jūs buvot kartu su ta komanda, kuri rengė lietuvišką leidimą? Tai čia iš tikrųjų viskas prasidėjo nuo manęs ir Neringos ir mūsų sumanimo. Ir tada Irena mus suvedė su Lietuvių literatūros tautosakos institutu ir su Mindaugu Kvietkausku kaip redaktorium bendradarbauti kartu. Ir šitą Neringą atėjo, už ją stovėjo visas vokiečiai. Neringa, tai priminkit, kas? Kur Neringa Danienė yra režisūrė, kuri pastatė pjesę Nutildytos mūzės. Rokiškyje. Ir jinai bendradarbaudama su muziejininkais, su tyrinėtojais iš Rokiško muziejaus ir su istorikais iš Panemunėlių, jie surinko be galo daug labai labai naudingos medžiagos, kur mes įdėjom į šitą knygą. Vienas dalykas, kad mes lyg ir žinojom, kad Matilda publikavo savo eilėraščius nuo tada, kai jai buvo 9 metai, kad jinai tarpukarį publikavo lietuvių vaikų žurnaluose, kaip pavyzdžiui, Kregždutė, Žiburėlis ir Giedrus
Kojalis, jo. Tai jis pradėjo ieškoti per archyvus, ieškoti tų leidinių, tų žurnalų. Ir mes, nes labai daug kas tarpukario leidiniai buvo sunaikinti, ir mes nežinojom, ar mes rasim kolis, bet jis rado. Jis rado jos publikacijas. Ir čia buvo labai svarbu, nes mums buvo tikrai labai svarbu įrodyti, kad Matilda tikrai save suvokė kaip poetė, jinai planavo gyvenimą kaip poetė, kaip rašytoja, ir jinai jau, nuo jaunų dienų jau publikavo lietuviškose leidiniuose, ir mes galėjom tai įrodyti. Bet čia dirbo visa komanda kartu, čia dirbo istorikai iš Rokiškio muziejaus, Violeta Aleknienė, istorikė, labai daug prisidėjo, nes jinai buvo pati pirmoji, kuri pradėjo nagrinėti Olkinų šeimos istoriją, nes jinai, jos tėvai buvo kaimo mokytojai. Ir kai jinai buvo vaikas po karo, jos tėvai jai papasakojo apie Olkinų šeimą, kad Olkinas buvo vaistininkas, labai gerbiamas žmogus, ir kad jis kartu su Džiovkių šeima, kai jie buvo žiauriai nužudyti, ir parodė vietą, kur yra jų žudimo vieta ir palaikos. Tai jinai nuo vaikystės tą istoriją žinojo, tai kol dar buvo gyvi liudininkai, jinai užrašinėjo liudininkų istorijos ir nagrinėjo tą istoriją, jinai nebuvo pirma, kur parašė apie tai straipsnį. Ir man labai, mano džiaugsmui, aš turėjau galimybę pabendrauti su Liucija Neniškytė Vizgirdienė. Ir Liucija vaikystėje buvo Matildos ir jos sesers Mikos artimiausia draugė. Ir labai galėjom, mes su Neringa aplankėm Liuciją kelis kartus. Ir jeigu jūs skaitysiu šitą knygą, šitą yra lietuviška knyga, dėja šiandien neatsivežiau lietuvišką. Yra kas jo, yra bibliotekai. Bet jeigu jūs pažiūrėtumėt į mano strapsį šitoj knygoj, čia daug aš cituoju Liucijos pasakojimus, prisiminimus. Nes jinai buvo gyvas liudininkas, kur galėjo daug papasakoti apie Matildą, apie Olkinų šeimą, apie jų statusą Panemunėlėje. Labai daug nuansų, ir tai labai daug Liucijos pasakojimų yra įpinta į mano tą straipsnį. Ir pavyzdžiui, Liucija pasakojo, kad yra skaudi ironija, kad baltaraiščiai atskiria Olkinus ir Džiofus ir juos nužudė atskirai, manydami, kad jie turi aukso, kad jie pagalvėse pasislėpė auksą, nes Olkinas viską atiduodavo, ateidavo pas jį kaimiečiai gydytis, ir jis duodavo jiems vaisų ir sakydavo, jūs man sumokėkit, jeigu mano vaistai jums padės. Ir tada ir Liucija atsimena, kad Matildos tėvas eidavo pas jos senelį skolintis pinigų, kad vien pragyventi minimaliai. Ir jinai pasako, kad šeima tikrai visuomet gyveno ant ribos iš to dosnumo. Ir yra, bet baltaraiščiai jos nužudė, manydami, kad jie turi turto. Ir kas dar yra, tas man yra labai svarbu užrašyti gyvų liudininkų istorijas. Labai daug, jeigu žiūrite mano knygas, pavyzdžiui, arba mūsų nepalaužė, bet šitas knygas, kad aš labai daug dirbu su gyvais liudininkais ir užrašiau jų istorijas, ir tada tuo pačiu aš nagrinėjau archyvus ir istoriją, bet man liudininkų žodis yra labai svarbus, nes įkvepa visą dvasę į kūrinį. Ir aš, kai vyko Rokiškyje, buvo knygos pristatymas, gal ne šią vasarą, bet vasarą prieš tai, ir mes tada visi važiavom, ir dar Irena buvom, žinatai, jis buvo dar gyva, visi važiavom. Ir po renginio važiavom į žiūties vietą, ir tokia moteriškė manęs paprašė, sako, o ar galėčiau su jumis važiuoti mašinoje. Sako, žinoma, prašom. Ir tada jinai man papasakojo, sako, va, mano seneliai man pasakojo, jie gyveno kaime, už Panemunėlio, bet senelis buvo susirgęs ir močiutė eidavo pas Olkiną į vaistinę vaistų jams. Ir niekad iš jos nepaimdavo pinigų.
Ir jai sakydavo, jeigu jūsų vyras pasveiks, viskas gerai, bet jeigu nepasveiks, jums reikės pinigų, jums reikės vienai išlaikyti šeimą, tai aš iš jūsų neimsiu nieko. Ir jie šitą papasakojo ir tas paantrino Liucijos pasakojimą. Dar Genovaitė Šukytė, kuri buvo, nebuvo Irenos gera draugė, bet jinai tuo pačiu vaikystėje draugavo su trečio Olkinių sesute, su Grūne. Ir jinai neždavo valgyti jiems, kai jie buvo uždaryti klonija prieš nužudimą. Ir jinai irgi daug turėjo prisiminti ir papasakoti. Tai va, tai čia toks darbas, tai viskas įėjo į tą knygą. Aš galvoju, gal klaida buvo, kad mes tris temas pasėmėme, dar būtų galima daug kalbėti, bet aš dabar jau šiuo esu labai žiaurus ir... Gerai, būkit žiaurus. Ir jeigu galima tik tada trumpai pasakyti, kas vienas dalykas, na, kokia knygos struktūra, kas neskaitė lietuviškai, taip pat gal man visą laiką patinka stebuklai apie dienoraščius, kaip labai trumpai, ir paskaityti vieną eilėraštį angliškai. Gerai, vieną eilėraštį angliškai. O galima ir vieną eilėraštį lietuviškai? Žinot, tą patį, kurį skaitysite angliškai. Jo, bet aš lietuvišką neatsinešiau, nebent kas nors labai čia greitai nubėgtų ir surastų. Bet gerai, kaip, oi, čia yra tiek daug stebuklų susijusios su šitą knygą. Dienoraščius ir eilėraščius mes nežinom tiksliai kaip ir kada, bet Matilda sugebėjo perduoti kunigui tėvui Matelionį ir jis paslėpė Panemunėlio bažnyčioje už altoriaus. Po altoriaus? Nu, po altoriaus, bet jeigu aš ten į tą vietą, aš ten buvau, ten apeini altorių iš kitos pusės ir atplėši tokias lentas. Ir ten viduje yra lentynos padarytos. Ir ten jis dėjo, o ta slėptuvė išliko nuo knygnešių laikų. Nes Panemunėlis buvo knygnešių centras. Tai jis paslėpė, tačiau, kai prasidėjo antra sovietų okupacija, jį iš karto suėmė, tardė ir ištrėmė į Sibirą. Ir jeigu jis nebūtų išgyvenęs, niekas nebūtų žinojęs, kad liko, kad po šią dieną būtų paslėpta. Bet po 5 metų jis grįžo, bet jam neleido grįžti į Panemunėlį. Jis grįžo į kitą parapiją, bet jis papasakojo vargonininkui. Vargonininkas sugrįžo į Panemunėlį, surado eilėraščių knygutę, surado dienoraščius, dar buvo sovietų okupacija, sovietmedis. Tas vargonininkas buvo Irenos Veisaitės doktorantas. Puiku. Ir jis jai atvežė. Ir jinai sako, kai jinai gavo į rankas, kai jinai pradėjo skaityti, jinai 3 savaitės negalėjo užmigti. Dar įdomiau, kad paskiau Sigutė Chebrinskaitė, dirbtama archyvuose, surado dokumentą, kur Matilda paskutinį metą Vilniaus universitete kaip studentė, jinai priregistravo savo gyvenimo vietą, spėkit, kur jinai gyveno. Veisaitės namuose, ne tam pačiam bute, bet jos namuose. Tai dienoraščių knygutė sugrįžo į tą pačią namą, kur buvo rašytas. Nu, čia yra neįtikėtini dalykai. Labai ne. Labai, čia daug yra mistikos, daug yra stebuklų, kaip gerbiamas Rimantas Stankevičius kalba apie 10 stebuklų, kad Samuelis Bakas sako, kad reikia išgyventi 10 stebuklų, išgyventi holokaustą, ar ne? Tai kartais aš jaučiu, kad mums, mūsų komandai, bendradarbaujam kartu, kurti Matildos 2 knygas, kad mums irgi reikėjo 10 stebuklų, kad išlaikyti jos kūrybą. Aš ir paskaitysiu angliškai ir labai atsiprašau, nebent čia kur nors po ranka būtų. Aš galėčiau atnešti, tik aš... Atneškite, prašau, žinoma. Mes esam labai
Atnešk, atnešk, mes norim. Vis dėlto mes neliks laiko Samueliui Bakui ir dar. Gerai, tada aš paskaitysiu vieną iš Matildos paskutinių eilėraščių. Ir yra parašyta, nu, aš čia anglų kalbą vertimą. Aš įrašysiu, gerai. Mes dabar jau įrašinėjom. Jūs jau įrašinėjom, bet aš noriu įrašyti. Gerai. The cerulean bird. Off in the distant skies soared the cerulean bird, flying endlessly ecstatic, singing a golden hymn about happiness eternal, joy that cannot be broken, a smile that never ceases. Alongside barns, hillocks through forests, deserts, with heavy footsteps, the giant made his way with a bitter glance, scanning the landscape, searching for the cerulean bird who flew along the heavens, singing a golden hymn about happiness eternal. Off in the distant skies soared the cerulean bird, and three arrows pierced her, carrying black death within. And they tore open the breast of the cerulean bird, and the heavens were shattered, and not with the ecstatic hymn about happiness eternal, but with the cry of the cerulean bird, her last trembling breath, her bottomless longing. Oh, the quivering bow, why ever did you release that most poisoned arrow? Who will sing now about happiness exquisite, ecstasy that never ceases, and a hymn that rings eternal. Ir iš tiesų, dar visiškai paskutinis klausimas, tas straipsnis davė daug žinių pasauliui apie Matildą. O dabar su šito vertimu ir su to, kokios dar galimybės perspektyvos, kad jinai toks perklausiau žinoma, ir koks bus jos anglakalbės skaitytojas. Nu taip, tai dabar pandemija daug ką sulėtino, bet prieš kelis metus Anglijoje leidykla ARC Publications, kuri viena iš poezijos pagrindinių leidyklų, išleido holokausto poezijos antologiją ir įtraukė tris vertimus. Ir yra labai nemažai projektų visokiausių poezijos vertimo pasaulyje, kur šitie eilėrašiai pasirodė. Bet aš dabar rašiau romaną paaugliams apie holokaustą pagal Matildos Olkinaitės eilėrašius ir dienoraštį ir jos tą paskutinius metus gyvenimo. Tai yra galva toks išėjimas į pasaulį. Jūs rašote lietuvių kalbą? Aš rašau anglų kalbą. Bet šitą eilėrašį jūs vertėt iš lietuvių kalbos. Taip, žinoma. Klausimas yra, ar jinai rašė ritme? Ar baltom eilėm, kaip kad jūs teikėte? Žinote, kad taip ir ne. Taip ir ne. Nes tais laikais turėjo rašyti ritme iš esmės. Taip, jinai daugiausiai kiekvieną poezijos poetinę eilutę turėdavo po 9 skiemenis. Okay. Ir nebūtinai rimuodavo. Supratau. Kai kur. Jos, gal sakykime, pirmieji eilėrašiai, va tokie vaikiškesni, jinai tvarkingai rimavo. Bet paskiau jinai pradėjo paleisti tą rimavimą. Ir vis tiek yra, verčiant poeziją, yra visuomet poetui, vertėjui, yra klausimas, ar išsaugoti rimą ir prarasti esmę ir poetiškumą, ar sukurti, išsaugoti įvaizdžius, simbolius, metaforus, skambesi, bet kai kur paaukoti rimą. Ir anglų kalba yra kaip germanų kalbos, neturi daug rimuojančių žodžių, kurie rimuoja. Lietuvių, rusų ar romansų kalbos yra gana lengva rimuoti poezijai, o anglų kalboje yra visai... Nu, Koenas rimuoja. Ką? Koenas rimuoja.
Leonardas Koenas rimuoja. Bet čia jeigu prasidėtų, jeigu aš pagrindžiau ne, projektą, tai būtų visi kitokie vertimai. Aš suprantu, jūsų prasme buvo perduoti mintį svarbiausias dalykas, o čia svarbiausias dalykas. Nu taip. Ypač tas yra labai irgi dar vienas įdomus nuansas jos poezijai, kad maždaug nuo 38 metų, kai jai buvo maždaug 16 metų, jinai pradėjo turėti vizijas apie holokaustą. Jinai pradėjo taip matyti va, tokius vaizdus, kad žydų tauta bus persekiojama, kad bus žudoma, kai jinai matė savo mirtį. Ir jinai tą išreiškė per eilėraščius, jinai va, buvo tokia vizionierė. Tai labai yra svarbu ir tą išlaikyti, dirbant su vertimu. Ačiū, Vaima. Na, jinai sukūrė stebuklą, kad pasiekė pasaulį šias dienas vis dėlto per savo kūrybą, ko labai norėjo. O kitas stebuklas yra Samuelis, kuris ir pats gyvas, bet apskritai, nežinau, ar man tas gal pasakys. Aš manau, kad vienas stebuklas esat jūs. Jūs tapote ją 5 sekundėm, o tai labai svarbu. Rimantas žino apie tos stebuklus labai gerai, bet ir tikriausiai, ar jau teko skaityti jo knygą? Rimanto, tai man labai įdomu, kaip tos knygos susikalbės, kaip jūsų darbas ir Rimanto, ir ar jos apskritai atskirai gyvena. Nu, žodžiu, pasakyk, kas čia yra, kas čia per dalykas. Nu, čia yra skyrius mano disertacijos, kuri tapo katalogo. Čia yra šita knyga, yra katalogas, kur Samuelo galerija parduoda savo lankytojams, kurie nori giliau susipažinti su jo tapyba, su jo temomis, jo gyvenimas, jo memuarus. Tai aš galiu tik tai pradėti nuo to, kad aš parašiau savo disertaciją mano apie diasporos, lietuvių diasporos Šiaurės Amerikos, Kanados Amerikos literatūrą rašytą anglų kalbą apie Lietuvą ir kaip išėjo, kad didelė dauguma šitų rašytojų rašo apie Lietuvos istorinę ir kultūrinę traumą. Ir ta literatūra skaitosi po atminties literatūra, nes jinai yra parašyta daugiausiai antros, trečios kartos apie savo senelių ir tėvų išgyvenimus per antrą pasaulinį karą, po karo ir paskui emigracijai. Ir aš irgi padariau tokį sprendimą tyrinėjant diasporos literatūrą anglų kalba, kad man lietuvis yra lietuvis, kuris yra žydų kilmės lietuvis ir kuris yra protestantų ar katalikų ar ateistų ar pagonis, man nesvarbu, bet žmogus, kurio šaknis yra Lietuvoje. Ir lyg šiol labai dažnai, kada yra rašoma ir kalbama apie Lietuvos diasporą, labai istorikai ir literatūrologai yra linkę vienoj stovykloj sudėti litvakus, Lietuvos žydus ir jų kūrybą, ir kitoj stovykloj sudėti etniniai lietuviai, krikščionys lietuviai ir juos atskirti. Bet ką aš radau tyrinėdama, yra, kad šitos grupės yra labai susijusios ir kad jos turi labai ilgą istoriją kartu ir kad vyksta pokalbis. Ir vienai per kitaip vyksta. Ir užtad aš tai, man pavyzdžiui, Samuelo Bako prisiminimų knyga, angliškai tai vadinasi Painted in Words, lietuviškai nutapytas žodžiai, man asmeniškai yra viena iš gražiausių knygų, kur aš esu skaičiusi. Sakau, taip visai nuoširdžiai. Man ta knyga yra be galo stipri ir graži. Viena vertus, aš esu ir rašytoja, ir tapytoja,
mano mama yra tapytoja, mano šeimoje daug tapytojų, tai aš išaugau tokiam vizualiniam pasaulyje. Ir Samuelis pasakoja savo gyvenimo istoriją, holokausto istoriją, kaip jis išgyveno holokaustą per tapybą, per vaizdus, per va, tą tokį matymą. Ne? Tai man viskas labai suskamba, aš labai suprantu tą pasaulį. Tai aš nagrinėjau jo memoarą per traumos teorijos prizmę. Ne? Ir dalis mano disertacijos projekto buvo įrašyti pokalbius su rašytojais. Man labai buvo svarbu kažkaip sulaužyti tą taisyklę, kur iš tikrųjų čia ateina šitos tam tikros naujos kritikos. Tai man buvo labai svarbu pokalbiai su rašytojais. Ir aš tada pradėjau nemažai bendrauti su Samueliu ir įrašinėti pokalbius, ir jūs matysit keletą tų pokalbių. Ir tai va šitą skyrių, kur aš parašiau, va šitą knygą, iš tikrųjų, dabar išėjo kaip atskirą knygą, aš nagrinėdama Samuelio memoarą, nagrinėdama tuos tapybos darbus, kurie yra susiję su memoaru, nes yra tam tikri tapybos darbai, kur yra aptariami, aprašami ir yra susiję su memoaro tematika, kad aš atradau, buvo, kad jis vaikystėje išgyveno labai gilią traumą. Jis išgyveno holokaustą, jis prarado savo tėvą, savo vis keturis senelius, visą savo gyvenimą. Išliko gyvi Samuelis, jo mama, teta ir pusės ir viskas. Ir jis labai labai giliai išgyveno, bet jis visą gyvenimą tapydamas ir tada rašydamas savo memoarą, jis tarsi paleido visą tą skausmą. Ir čia psichologijoje, aš gal nelabai žinau, aš savo disertaciją rašiau anglų kalbą, aš nelabai žinau visus terminus lietuvių kalbą, bet yra toks terminas post-traumatic growth, tai po-trauminis augimas ir katharsis, ne katharsis. Tai jis per tą rašymą, aprašydamas apie savo gyvenimą, tapydamas, apie holokaustą, tapydamas apie tos simbolius, tos sapnus, jis sugebėjo tą labai gilią traumą paleisti. Tai aš apie tai rašiau. Ir nes aš, Samuelis, kai aš šią vasarą, aš buvau dabar Lietuvoje, per pandemiją 2 metus negalėjau išvažiuoti į Ameriką, per vasarą, kai aš grįžau, man Samuelis skambino ir sako, o, aš žinau, kad lyg tai tu rašėjai skyrių į savo disertacijai apie mano memoarą, tu galėtų man atsiųsti. Ir aš galvoju, o gerai, aš atsiųsiu, bet aš taip pergyvenau, galvoju, nu čia bus labai sunku, nes o jeigu jam nepatiks, o jeigu jis, nu tai yra labai sunku rašyti apie rašytoją, paskui jam nusiųsti. Tai aš jam išsiunčiau. Ir čia yra gana ilgas skyrius, čia išėjo apie 50 puslapių. Sekančią dieną jis man skambino ir sako, žinai, Laima, sako, tu man padėjai įsiaiškinti tokius esminius dalykus apie save, kur aš lyg šiol nebuvau įsiaiškinęs. O, kaip įdomu. Ir sako, tau nieko prieš, jeigu aš siuntinėsiu savo draugų ratui ir žmonėm, kur perka mano paveikslus. Sako, prašau. Tada skambino Bernie Pucker, jo galeristas. Ir jis man sako, mes su Samu kalbėjom ir norėtumėm išleisti katalogą ir sudėti kartu va, tos tapybos darbus, kurias tu aptari savo darbe. Ir, nu, ir kad žmonės jau lankytojai ateis į galeriją ir jie nori giliau susipažinti su Samuelu Baku ir suprasti, atrakinti jo tapybą, kaip sakant, ir suprasti, kad būtų va tokia knyga. Tai va taip ir gimė šitą knygą, aš labai iš tikrųjų didžiojus šitos knygos, nes aš labai daug dirbau prie šitos analizės, aš tikrai labai giliai ir esu jau gal, nes mano va toks įsilavinimas ir tapyboj, ir literatūroj, ir va visas tas tapybos pasaulis, kuris mane supo mano gyvenime, gal man padėjo va, taip suprasti, bet dabar jūs paklausysit Samuelo kelias
išvalgas. Mes apsiprašomės, čia yra, aš įrašiau savo telefoną, grinai savo, kaip darbo įrankį tos pokalbis, nes aš paskiau transkribuoju. Bet aš pažiūrėjau, kad jie tikrai yra tokie įdomus, ir nes yra nufilmuota jo namuose, jo studijoje, jis rodo savo tapybos darbus, pačius naujausius, kur bus tik tai eksponuojami pirmą kartą kovo mėnesį, šį kovo mėnesį Bostone. Tai aš pagalvoju pasidalinti, bet čia nebus va tokia labai labai gera kokybė, nes čia yra daugiau kaip darbo įrankis. Tai gal man šviesas išjungti? Aš išjungsiu, aš tik norėjau dar paklausti, ar tai šitas darbas buvo po Matildos, ar paraleliai, ar prieš kaip? Iš tikrųjų, aš visą laiką dirbau, gal paraleliai. Ne, jo, nes taip kažkaip išėjo, kad aš dirbau prie disertacijos ir tuo pačiu metu dirbau prie Matildos, nes Matildos dvasia šaukė mane, aš jaučiau, kad reikėjo. Ir dirbau prie Nijonės Bražėnaitės knygos, nes Nijonė manęs prašė, tai kažkaip tai aš labai daug dariau vienu metu. Ir aš žinau, kad daug kas skundžiasi apie pandemiją, ane? Bet aš buvau labai, man buvo labai gerai, nes ta ramybė leido man labai suprantu. Įsigilinti ir atlikti tuos darbus. Aš visą pandemiją praleidžiau savo mažam butelėje, 38 kvadratinį metrai, bet Juodkrantėj, Gintaro įlankoje. Tai aš ten galėjau kaip bitutė sam dirbti, išeit pasivaikščiot po Sengirę, palei jūrą, pasivaikščiot. Kvepuot šviežą orą, aš buvau vienintelė gyventoja savo name, aplomai, turbūt nebuvo iš viso žmonių aplinkui, tai aš galėjau labai susikaupti, gal negu nebūtų buvę pandemija, gal būtų buvę žymiai sunkiau atlikti, va tai parašyti tris knygas vienu metu ir dar romaną pradėti rašyti, nes romaną... Aš turiu ir dar vieną klausimą, ir viskas buvo pradėta Kinijoje? Išėjo. Ir tada kitas klausimas, kokias cigaretės rūkėte? Tai kažkas pačias bjauriausias. Nu tai va, taip ir galvoju, supranti. Bet kažkodėl tai tuo momentu man padėjo. Supranti. O kada pirmą kartą Samuelį užtikot kur? Aš sutikau Samuelį tributų, ar buvo 2019 metais, aš buvau po Kinijos, ir aš jau Lietuvoje buvau, rašiau disertaciją, ir aš parvažiavau kalėdom, šiandien, gerai, tai tada pažiūrim, ką Samuelis sako. Jis kalbės angliškai. He's about refugees as well. Yeah, it's about, you know, well, an exploded bomb in the painting. But there's trees growing out of the bomb. Yeah, right. Oil bomb is blocking the growth of the tree. The tree was already also uprooted, so... Mm. But yet there is a branch. It's a branch of peace. So, I don't know. I mean, one of the things that I try to avoid is having anything overly explicit or literal, meaning only in one direction, because then the stop becomes kind of a propaganda, then you sell it. All I want to achieve is to question the viewer, or to have the viewer to question the meaning of the painting in order to make him think and her think. He has a suitcase there, or it could be a laptop, or the object he's holding. It's a computer. It's a computer. Yeah. Oh, that's the first time I've seen a modern image in your paintings. It's a laptop, yes. And there is the reaching out to the sky, is the famous ladder of Jacob. Jacob was connecting with all these angels that were going to the sky.
connecting with the angels over the internet, maybe? Maybe, yeah. I'm sure. And while the letters to the sky are kind of disrupted by a certain number 6 that is embedded there, and interrupted by some stones, maybe of the Intifada. So this painting is about refugees as well? Yeah, it's about, you know, Aš irgi atsiprašau iš savo pusės, čia būtų geri tie filmukai, jeigu kompiuteris būtų kiek naujesnis. Čia labai senas ir nebe toks galingas, kad tokia šiuolaikinė grafika galėtų sklandžiai rodyti. Prašau? Jūsų kompiuteris? Taip. Nu, čia bibliotekos įkūrimo daugiau kaip 10 metų. Jo, čia buvo kitas jau filmukas, kuris labai įdomi kalba apie Thoughts that accompany me when I create these paintings. Well, and I do see in the paintings, just as an educator, that there's an invitation inside the painting to think, to come up with ideas. There's a question also, what do I mean? So I very much believe in the Socratic system of education and conversation in which you ask people questions, and then it is through their answers that they Well, and we've talked about this, and I've written about this, and about how you approach memory through association, through linking images and seeing in the span of a lifetime how those images are linked and what they reveal. Every time in a slightly different form. How memory is, it's always a recreation. Well, and it's also like each one of us has our own private set of symbols. Oh, yeah, absolutely. That a symbol that means a pair for you would not be the same as for somebody else. And so looking at your body of work, of your painting, it's like the viewer learns to read the symbols. Yeah. And to interpret the symbols. So that leads to my next question is, how does painting and writing interrelate for you? I think that these two elements complete themselves very much. I guess when I think of my life, I have worked for the theater. Mm-hmm. I've done a good number of productions. Costumes, lights, scenery, and so on. I like to write, I like to read, I like to paint. And I had today, age 20, I wonder if I would have gone into painting. Mm-hmm. Maybe I would have gone into filmmaking. Yes. Because movies contain all of these elements together. The only problem with movies is they do not give you the incredible luxury that painting gives you, which is total control. Mm-hmm. When you are painting, you have a total control. You are by yourself. You are with the painting. You do with it whatever you want. When you make a film, oh my goodness, you have producers, you have investors, you have people who may disagree with your message and so on. You have actors that may like each other or may very much dislike each other and so on. You have to bet in the realm of movie making, there is an enormous waste of talent. Mm. An enormous waste of talent in all the conflicts. While when you are in front of a painting or also in front of the computer, you are just one-to-one and you control these things. So I don't know. So finally, when I think about it more deeply, I think that I'm very happy with my choice. And then there's those two things, because the perception of a painting is something that is extremely immediate. I like about it. I look at a painting, I know exactly what I've seen. I look at a book, I'll need several hours to know what is there. Yeah. So, I look at the painting,
I see everything. I don't have to memorize, and now I'm speaking as a beholder. I don't have to remember the side, the left when I look at the right. While when I read a book, I mean, a very long book, and when I am already far away into my 80s, I still need a lot of memory when I read a book to know what was in the pages before. Yes. And how certain things of before they return later, and then I understand much better what Nabokov said. He said, "I'm only writing for people who would reread my books, mm-hmm. read my books mm-hmm. twice, because one reading doesn't give you an idea of what it is about." This is very true. The first reading is more for the plot, the story, and then the second time you see how you explain it. This is why my wife and I, we have a passion for a second or a third viewing of movies. Mm. Because yes. it's only then that we know exactly what is happening that we really enjoy the work of the actors, yes. the designers, yes. the filmmakers, and so on. Yeah. Yeah, that was... And also we're reading some books is very much the same. Okay, so next question is, how do you feel about today's Lithuania? Has sufficient healing taken place since the events of the Holocaust in your childhood? I mean, it is for me very difficult to come up with a very clear and well-informed judgment. What I can say from my own point of view, I'm very grateful to the people who have created the Bach Museum in Vilnius. Mm-hmm. I am very grateful to the authorities that have recognized me as a positive force in that. I was, as you know, knighted. I was. I became the honorary citizen of Vilna. I mean, I had medals from Lithuania that I could cover myself up with, and all this is maybe a fantastic feeling. It is also because I accepted all these things not as a single person. I accepted it always as a recognition of somebody who represents a much larger number of people who have disappeared or are not there. So I always stress that I'm accepting it in the name of. Yes. At the same time, I know the world in which we exist. I mean, democracies are a very fragile form of governing. I know that there are very bad winds blowing in East Europe. I know that the people today in power that control a certain coalition cannot guarantee to me that in a few years some dangerous powers might take it over. I mean, Lithuania has this frightening bear, a neighbor, and Poland is not really very encouraging, and Hungary even worse. So I, for the time being, I feel very grateful to the courageous people who still keep a certain balance of things and manage quite wisely to hold on to it, and I'm extremely grateful to the people who in the Bach Museum bring a certain life of the contemporary now with the system of making the Bach Road with all these elements. Yes, I love that project. Yeah, that bring to young people my story and so on. And what I have always repeated, this is a story which happens to be the story of one person, but it also sheds a light on a reality, on something that I know that the young generation in 20s doesn't know or knows very little about. Because again, political interests of the past have wiped out certain times, and
sequence of thoughts that accompanied me when I created these paintings. Well, and I do see in the paintings, just as an educator, that there. Aš jam padovanojau knygutę, bet aš jiems persiūsiu tokius ištraukas, nes jie tai labai svarbu būtų. Tai jeigu galima, aš paskelbsiu per YouTube irgi po renginio šitos. Čia reikia Samuelo atsiklausti jau leidimo, nes čia yra labai neformalu ir be to yra nepaskelbti darbai. Ne, tie darbai bus parodyti pirmą kartą. Tai reiškia, parodo privatų vietų pradžiojus. Bet jeigu leistų, tai aš... Jo, aš su juo pakalbėsiu. Tai ar žiūrim trečią dalį? Kaip jums, ar jūs, ar sunku žiūrėti, ar norėtume dar vieną? Man tai nesunku, bet galim... Tai, kaip sakė, demokratija labai... Gerai, klausau, čia reikalas. Man jūs tik kaip paskutinė dieną, ar liks laiko mums? Ar liks mums laiko paskutinė dieną, iš tiesų. Gerai, tai aš dabar bandau apsiminti, ką. Trečios yra šešios minutės. A, tai gal tada pažiūrim šešias minutės. Kiek aš atsimenu. As you reflect back on a lifetime of painting, what is the single most important life lesson that you have taken away? I think is the appreciation of the incredible gift that I have of still being able to produce paintings and still hoping that I have not yet done the best I could. Okay, thank you. Final question. What would you like to say? What would you like to say about art and about the power of writing and literature for future generations? Can art and literature heal, and in what ways? Art and literature are words that can be defined in many ways, so they can represent very many things. For me, art and literature are a form of communication in which certain individuals try to share their experience of life with other individuals. And art and literature may change their technique or forms. I think how literature began before the invention of script of writing, when around a fire in a cave, someone was telling a story and so on, and then it became a printed page, and then it became a series for the television and so on. So forms change, but there is a basic need of people to share with others their experience of life, their lessons, and they want to speak. So it's a matter of conversation, it's a matter of communication. And it has, of course, also its aesthetic gratifications. There's no doubt that there is such a thing as the decorative element of art, a certain sense of search for a word that I'm always very much afraid to use, very reluctant, is the word beauty, because no one knows what beauty is. I mean, beauty is for one generation something totally different from beauty for another generation. The beautiful ladies of Rubens would have been put now on a very strong diet. Yeah, so. But I think it's a matter of communication, it's a matter of sharing. Sharing something we have to say. This is literature, this is being.
So do you have any final thoughts to wrap up our conversation, perhaps about post-memory or catharsis through painting and writing, or any ideas that come to mind? I owe very much to my painting a certain balance that I found in my life. I mean, the fact that my paintings are used for so many educational projects, it certainly gave me a sense that it is not only a self-indulgence of obsessive man who has to put some paint on the canvas every day, but that it also has meaning for other people and it gives a sense. So it is, it's a very rewarding, almost in this sense, a miraculous perception of what might happen in life. Well, there's a strong sense of social responsibility. There is a sense, yeah, there is a sense of social responsibility because we owe, I mean, for being there, we owe so much. We owe so much. I owe so much to my father who convinced my mother to marry. Mm-hmm. I mean, I wouldn't have existed if those two did not get together. If my mother wouldn't have believed that the gun with which my father was going to kill her and kill himself was a toy gun. Maybe she wouldn't have married him. Mm. She was not afraid to die. Mm. I mean, I wrote about it. I think it was a very ridiculous and funny thing. You know? But I'm here. I'm here. Yes. Yeah. There's one image I keep looking at over here that I'm very intrigued with. It's this one with the older man. Yeah. Maybe can you tell me a little bit about that? I'm just so curious about it. He is working on a canvas, but the canvas has not yet been stretched. Uh-huh. He is so eager to start painting. Uh-huh. Could that be you? It might be me. There is a lot of self-irony. A lot of self-irony in my work. Well, there's so much humor in your work and in your writing, and you have a wonderful sense of humor. You've said to in our previous interviews that humor is a way of distancing ourselves from the real pain, from the real scare, from the real fear. It is something that gives us a perspective. I mean, humor and irony are certainly very much related, and in great, I can hardly imagine great literature without a certain amount of irony. Mm. I mean, masters of irony, Kafka was a master of irony, Thomas Mann was a master of irony, Philip Roth was a master of irony. So, I mean, these are things that are, even Balzac, even Zola, I mean, you don't have it. When the narrative element was thrown out from the plastic arts because of the advent of photography and cinema and so on, artists felt suddenly that what they were doing had to become purely dealing with formal and color compositions and so on. The narrative element was for quite a long time thrown out from the arena of the arts. It came back. It came back, of course. It came back with the pop art. It came back with the conceptual art. It came back because people cannot give up the idea of the need to share a certain experience. So the narration. As you reflect. Daug dailininkų kartais, man atrodo, gal aš klystu iš savo patirties, kad dailininkai dažnai yra tokie vizualikos meistrai ir jiems sunkiai pasakojasi, jie iš lietuvių dailininkų, aš nežinau, tik gal Gutauskas, Čiurlionis,
tu esi išgyvenusiais holokaustą arba sunkius laikus, būna toks neįdimo ir supresijos laikotarpis, sustumimas į pasaulį. Ir paskui niekur nesideda, jisai išsiveržia tas dalykas. Iš to, kad aš man labai įkrito, kai pirmą kartą girdėjau Baką šnekantį per viešą susitikimą, jis irgi sakė, kad aš ilgai stengiausi tą savo lietuvišką praeitį laikyti tarsi užbetonuotą. Ten buvo tas getas, ten buvo žudynės, aš daug uždariau duris ir noriu pamiršti, kad tai išsiprinti. Bet pajuto, kad tas kažkur tai kaip žulė, po kažkokį betoną stuksena iš apačios. Ir kažkurio metu supratau, kad geriausias dalykas su ta praeitim tvarkytis, tai atsisukti veidų į ją. Sako, fix, sako, the reality, you have to face the past. Tai panašiai buvo, tarkim, Ugnė Karvelis, kur buvo mūsų. Jinai irgi yra pasakos, kad per karą labai sunkiai su mama gyveno Kaune, skurdžiam rajone, per proletariato, daug nuo skurdžių šeimų, kurie atėjo tokį kerštą ministram buvusiems ponams, ir ten ją užgauliodavo gatvėje ir visai pašėpdavo ir taip toliau. Jinai irgi išvažiavo į savo Paryžių, ištikėjo už Kortasaro, irgi norėjo pamiršti tą kaimiečių grubių kažkokį tai huliganų kraštą, bet atėjo laikas, kai irgi staiga pasimaišku šią sąjūdis ir visa kita, ir jinai atsisuko, ir jinai sako, jinai buvo lietuvių kalba, aš buvau pamiršęs, aš nežinau, kad aš moku. Taip pat tokia Dita Šperlingienė, kur išgyvenus getą Izraelį, beveik 100 metų, irgi sakė, kad buvo pamiršus net lietuvių kalbą, ir paskui staiga kažkur prisimena ir pradeda. Apie tai kalbėti ir sugrįžti, ar nori kažką padaryti, realizuoti. Tai atsiprašau, kad... Labai čia gerai, labai apibūdinimai tokie, kad yra, tai yra įrodymas, kad mes turim su savo traumui dirbti, ir Samuelis per tapybą, per rašymą. Ar jis daugiau panas kalbėjo apie tai? Nesakau, jisai viešoj kalboj tą kalbėjo, ar jūs... kalbėti privačiai apie tai kažką. Taip, ir jo memoare, jis rašo, kad gal pirmus kelis dešimtmečius jo tapyba buvo abstrakti, aš galiu parodyti, kad jis lyg ir slepiasi abstraktame mene, nors buvo tas laikmetis, kada visur buvo abstraktus menas, čia pavyzdžiui yra pavyzdys, ne? Ir Po truputį jo tapyboj išlindo holokausto tematika. Ir iš tikrųjų, kai jis baigė rašyti memoarą, tada iš viso jis grįžo prie Senojo testamento ir labai giliai nėrė į tas temas. Bet taip, mes esame apie tai esam kalbėję. Ar galvoji kažkaip dar plėtoti su juo tokią kūrybinį bendravimą ar draugystę, ką nors dar galvosiu daryti, ar manai, kad čia buvo toks epizodas, kur tu parašėjai? Žinai, mes tapom geri draugai, mes mėgstam susirašinėti, kalbėtis, aš su jo žmona turiu labai gerą ryšį, tai yra, ir va čia yra vienas iš tų dalykų netikėtų, kur išaugo iš mano disertacijos, kad aš atradau gerų draugų, nes keletą tų rašytojų tapo tiesos draugais. Ir tai yra, ir jis mane įkvėpia. Aš manau, kad norėčiau daugiau apie jį rašyti ateityje, nes jis tikrai, o jis iš tikrųjų daug rašo. Ne, jis yra publikavęs savo memoarą, bet jis man vasarą atsiuntė, nežinau, keliolika puslapių, kuris vėlgi jis aprašė savo po karo Vilniuje, kai jo mama jį nuvedė pas moterį mokintis akademinę tapybą. Ir jis aprašo visą tą periodą ir tą aplinką, ir išbombarduotą Vilnių. Tai jis visą laiką tą rašo apie tą savo gyvenimą. Ir reikėtų gal jį skatinti, surinkti tuos raštus ir išleisti. Taip, prašau, tą stengiu. Jo.
nesibaigintis namų darbai. Gerai, laikas, laikas bėga, mes aišku, galva. Ir grįžtant, perinam, šokam prie kitokios, turesnės palyginimus knygos šiek tiek ir atrodytų, kad gal visiškai iš kitos operos, bet tavo multitaskinime, reiškia, šitas kažkaip tai, šitas veikia. Ir galbūt net ir ryšys yra kažkoks tai su to, ką kalbėjom irgi šiek tiek. Nu, yra ryšys tas, kad Violės Bražėnaitės mama Konstancija Bražėnienė išgelbėjo du žydus vaikus iš Kauno geto. Bet tie vaikai, jie buvo sugražinti savo tėvams, jų tėvai išgyveno, bet jie tapo visą gyvenimą artimai bendravo su Violė ir su jo šeima ir su vaikais, su anūkais. Ir jos mama Konstancija Bražėnienė 40 metais buvo suimta ir ištremta į Sibirą. Ir, nu, ištruko gal daugiau negu 10 metų, bet tada Sara ir Aleksas, du iškelbėti vaikai, jau suaugę žmonės, kartu su Nijole ir su broliais, su seserim, bendrom jėgom kovojo ilgai, kol ištraukė ją iš Sovietų sąjungos, iš Sibiro, ir tada ją atsivežė į Ameriką. O ta kova labai ilgai užtruko, nes, kaip buvo pasakyta Nijolei vienu momentu, mes bandito Lukšos uošvę neišleisim iš Sibiro. Ir labai yra įdomu, kad du vaikai išgelbėti iš geto, paskiau gelbėja savo gelbėtoje. Čia yra labai įdomus ir stuprus ryšys. Aš gal turėčiau biškai sugrįžti ir papasakoti, kaip šitą knygą gimė. Tai jūs visi žinot, kas buvo Juozas Lukša, man nereikia pasakoti. Ir jūs žinot, kas yra Nijolė Bražėnaitė. Tai Nijolė Bražėnaitė mokėsi kartu su mano močiute sesuo, Elena Čiulytė Barnet. Ir visą gyvenimą draugavo su mano močiutės, jos sesėm, su mano seneliu, su mano mama, su manim. Tai, ir 2006 metais man Nijolė atidavė jos meilės laiškus rašytus Juozui Lukšai. Ir jinai manęs prašė paslėpti ir laikyti. Ir sakė man, sako, aš tau, tu gali išleisti tuos laiškus tik tai po mano mirties, o ne kol aš esu gyva, man yra per daug skaudu, aš nenoriu. Ir tada jinai tai pridūrė, sako, be to tikriausiai aš visokias mergaitiškas nesąmonės ten prirašiau. Bet iš tikrųjų tai yra netiesa, jos laiškai yra lygiai tokie pat gilūs ir jautrus, kaip jos Lukšos laiškai. Ir sudėjus jos kartu šitoj knygai ir skaityti jos kartu, suvokė, kad jinai atėjusi, jinai jau nuo mokyklos laikų dalyvavo antinacinėje rezistencijoje kartu su savo dvynės sesėm ir savo motiną. Ir jinai atėjus iš antinacinės rezistencijos, kai jinai susipažino Paryžiuje su Juozu, kuris dalyvauja pasipriešinimui prieš Sovietų sąjungą, jie jaučia tokį vienodį likimą, kai jie yra tokie kaip likimo draugai, jie vieną kitą pamilo. Kelis mėnesius jie draugavo ir kaip Nijolė pasakoja, jis, Juozas, kaip jis atvežė, jis buvo įgaliotas Lietuvos partizanų kirsti geležinę uždangą, keliauti į vakarus ir atvežti dokumentus, laiškus, įrodant, kas darosi Lietuvoje apie trėmimus, apie represijas. Ir iš tikrųjų, aš vakar ar už vakar, aš buvau Genocido muziejuje ir muziejuje yra originalus laiškas, kuris buvo parašytas popiežiui, kur ten yra aprašyta apie trėmimus ir situaciją Lietuvoje. Ir bet tuo pačiu, tai jis įteikęs tuos laiškus, jis ieškojo būdo grįžti atgal kovoti toliau Lietuvoje. Jis pirma per prancūzų žvalgybą ir tada pateko į amerikiečių sužavą stovyklą.
Tuo metu tas laikotarpis trūko nuo 1948 iki 1952. Bet jie susidraugavo, nes Juozas buvo, jis studijavo architektūrą, jam buvo labai įdomu pamatyti Paryžiaus architektūrą. Ir jis eidavo pasivaikščioti Simeone. Jie žiūrėdavo į pastatus, jie žiūrėdavo į architektūrą. Jie vieną kitą pamilo, bet tada Nijolė susirgo tuberkulozę ir jinai gydėsi toj pačioj ligoninėj, kur jinai ir dirbo. Ir paskiau jai per Prancūzijos socialinę apdraudą jai sudarė sąlygas gydytis sanatorijoje Saint-Sélamo, netoli Šveicarijos sienos, 600 km nuo Paryžiaus. Tai tada jie buvo atskirti. Ir jie maždaug pusantri metai, praėjo pusantrus metus, kiekvieną dieną jie vienas kitam laiškus rašė. Ir visi laiškai yra sudėti kartu šitoj knygai ir tuo pačiu ir jų vestuvinės albumas. Ir per tuos laiškus jų tą meilę vis gilėja, jie vis labiau atskleidžia. Ir jos, ir paskui va taip įsivysto, va toks gal vidinis konfliktas, nes Juozas jautė, kad jis suprato, kad vakarai nepadės Lietuvai. Bet jis žinojo, kad kovotojai Lietuvoje tikėjosi pagalbos iš vakarų. Ir jis jautė, kad jis turi sugrįžti ir perduoti šitą žinią, ir kad reikia perorientuoti, pertvarkyti rezistenciją, kad nebūtų kovinė rezistencija, bet pasyvi rezistencija. Ir jam bendradarbavimas su Amerikos CIA davė galimybę grįžti į Lietuvą, parvežti pinigų, medikamentų, nu, reikalingų, visko, kas yra reikalinga rezistencijai, bet tuo pačiu jis turėjo perteikti informaciją su žava. Tai kaip galima sakyti, jis ir kažkiek tai jie naudos gavo iš jų ir jis iš jų. Bet vienu žodžiu, jau ruoždamas iš tam skrydžiui ir jie nusprendžia apsivesti ir iš tikrųjų va taip vyksta va toks vidinis konfliktas ir tas labai jaučiasi Juozo laiškuose, kad jis pradeda jau galvoti, nu čia meilė tėvynei ir Nijolė vis jį skatina, grįžt kovok už mūsų būdų, kovok už Lietuvos laisvę ir jis grįžta. Nu, jie apsivedė, jie buvo vedę tik tai vieną savaitę. Aš labai tai fragmentiškai pasakoju, nes čia yra iš tikrųjų labai labai daug. Bet labai įdomi dalis Nijolės istorijos yra būtent, kad jos mama buvo giliai tikinti krikščionė, katalikė. Ir jinai paskatinta savo tikėjimą išgelbėjo du vaikus, Aleksandrė Gringaus, kuris tarp kitko Landsbergio karo pabėgėlių stovykloje buvo geriausias, artimiausias Samuelio Bako draugas, kai jie buvo du paaugliukai, maždaug 12-13 metų, jie buvo, kaip viskas yra susiję. Ir jie buvo, ir Sara Šilingovskį. Tai mes paklausysime vėlgi darbinis įrašas, nes rengiant knygos straipsnį labai daug, nes aš buvau Lietuvoj, Nijolė buvo Amerikoj, daug teko kalbėti per Skype, per telefoną, ir tai kartais aš jos paprašydavau, ar galėčiau šitą įrašyti, nes man reikės rašyti ir aš noriu žinoti visas detales ir nesuklysti, tai yra vėlgi pokalbis grynai darbinis, bet jinai papasakoja visas aplinkybės, kaip jos mama sugebėjo ištraukti du vaikus iš Kauno geto tiesiai vokiečiams iš ponosės. Labai, aš tau net skleisiu intrigą, leisiu jums paklausyti. Jie dvaršamas pripažino pasaulyje? Taip, pripažino. Tai aišku,
aišku, jeigu taip stengiasi ištraukti iš Sibiro, tai turėjo pasistengti ir daryti dušą. Jo. Žinti. Čia nereikia viskas. Reikia, nes ir kelios skaidros. Nuotraukų nedaug, aš nežinau. Ten trys nuotraukos. Nu, pamatysit nuotraukos, kur Sara ir Aleksas jau kaip suaugę žmonės. Ir tos nuotraukos padarytos tada, kada Nijolė ir Aleksas ir Sara sugebėjo susigražinti motiną iš Sibiro ir įsivežti į Ameriką. Tai sako, tai išgelbėti vaikai išgelbėjo savo gelbėtoje. Ir paklausysiu. Vokiečiai mobilizavo labai daug lietuvių, latvių ir estų jaunų vyrų, kurių amžius buvo nuo 35 metų, kiek atsimenu. Tai Mindaugas buvo tuo metu 18 metų ir jį mobilizavo, paėmė į kariuomenę. Ir jis tuo tarpu dar gyveno pas mamą, kadangi jam turėjo duoti, pasakyti, ką jis turi daryti, žinai, koks buvo jo pirmas uždavinys. Ir jam buvo duota uniforma. Ir kaip tik tuo metu rodos Saros mama paprašė mano mamos, ar ji negalėtų išgelbėti žydų, kadangi 43 metais naciai norėjo perkelt iš geto visus žydus į kur kitur ir juos visus nužudyti. Tai mamos paprašė, aš dabar tiksliai, bet to knygą viskas yra aprašyta. Ar jį negalėtų išgelbėti Saros ir Grigo ir Alekso. Alekso tėvas. Tėvo mama pažinojo dar nepriklausomybės laikais, kadangi jis tvarkė jos visokius dokumentus, jis buvo advokatas. Tai mama pasakė, taip aš galiu jos paimti pas save, bet aš nežinau, kaip jos išvesti iš geto. Ir jai atėjo mintis į galvą, kad Mindaugas turi vokiečių kareivio uniformą, kad jis ją užsidėtų ir kaip vokiečių kareivis, jam nebus labai pavojinga, jis nueitų į geto ir paimtų Sarą. Tai taip jisai ir padarė, bet susitarė, kad Mindaugas lauks jau Aleksoto pusėj tilto perėjus per Nemuną ir Sara viena turėjo perėjus per Nemuną ir Mindaugas jau sulaukė kitoj pusėj ir paėmė. Jinai buvo 5 metų ir ją atnešė pas mamą. O Alekso istorija yra kitokia. Jis taip pat Mindaugas, jos varė į darbą iš geto. Ir Aleksas
sugalvota, kad Aleksas devynių metų berniukas bus kartu eis su visais kitais žydais varomais į darbą. Ir kai jie žygiavo, jį išstumė iš tos linijos, jisai tam metu nepapasakojo. O jis man pasakojo, taip? Kad jisai pakliuvo į kažkokį tai namą, kurio priekis turėjo stiklą, tai jisai galėjo matyti, kas darėsi gatvėje. Ir liepė jam laukti tenai. Ir jisai laukė ir pamatė, kad prie jo prieina jaunas vyras su vokiečių uniforma. Labai išsigando. Ir tas jaunas vyras buvo Mindaugas. Tai Mindaugas jį paėmė už rankos ir atvedė pas mamą. Tai Alekso yra toks aprašymas. Jis labai bijojo, kaip jį vedė, nes jis manė, kad vokiečių kareivis jį ves kur nors ir uždarys. Tai jisai jo paklausė, kur tu mane vedi, ir Mindaugas jam pasakė, pas mano mamą. Ir nuvedė ir atidavė jį mamai. Tai čia yra ta istorija, kaip Sara ir Aleksas atsidūrė pas mano mamą. Čia kalba Nijolė Bražėnaitė Lukšienė Paraneto, šiandien yra vasario 6 dieną 2021 metais. Ar dar norėtum ko nors pridėti prie to pasakojimo? Ne, aš daugiau lieku. Turbūt daug ką man buvo šita nauja istorija, nežinau kaip ir auditorija. Man irgi buvo nauja istorija. Ir aš nežinau, įsivaizduoti, jeigu aš dabar persirengčiau amerikonų, mane pasodintų momentaliai, supranti, reiškia, ne, plius dar tardytų. O čia sako, čia tau lengva bus. 18 metais. Jo, sako, tu eikai, reiškia, apsirengti. Nes įsivaizduoti karo metu, tai sunku patikėti čia, tiesiog beprotiška daugiau. Kaip ir drupas, vos iš paauglystės išlipęs, jie turi tokio, nu, turbūt, galviškumą. Taip. Nu, jam buvo 17 metų, žinai. Jis mirė, būdamas maždaug 20 vienerų, nes jį paėmė į kariuomenę ir jis atsidūrė rusų belaisvėje Kaliningrado srityje. Ir po to jis mirė. Jį įvotė šiam nepaėmė? Jo. Tas jaunuolis. O kas jis toks buvo, aš paklausiau? Tai čia yra Nijolės brolis. Čia buvo jauniausias, jie buvo keturi. Buvo du broliai, būtų paimti į kariuomenę ir dvi sesės. O sesės jau studijavo, jos tuo metu buvo Berlyne, nes kai uždarė universitetą, toks kunigas Gruodis sugebėjo suorganizuoti 20 studentų. Išvažiuoti į Vokietiją studijuoti karo metais. Noriu dar paklausti, staiga supratau, kad man susisuko galva. Reiškia, dar kartą papasakote, šita moteris taip. Yra Lukšo uošvė. Aš galvoju, kodėl baigėsi Lukšienė, pradėjau galvoti. Ne, čia Nijolė. Jinai pasakoja. Aišku. Ir tada, kada jinai pasakoja, jai 97 metai. Ir po insulto. Jai praeitais metais rudenį buvo insultas ir tokio šviesaus proto. Bet žinote, taip, ir motinai Konstancijai Bražėniniai skyrė ją vašem. Pensija. Rečesterio, taip sakant. Bet žinot, kai ją įsivežė, atvežė į Niujorką, jinai pagyveno vos porą mėnesių ir jinai mirė. Nes jinai buvo labai
sunkiai, sunkiai išgyveno Sibiro tos sunkius darbus ir vargus. Ir Nijolė bandė gauti va tokį pat pripažinimą Mindaugui. Ir rašė laiškus, kad ją šiam nusprendė neduoti, nes jiems atrodė įtartina, kad jis su vokiečių uniforma. Nu, taip. Kad iš kur ta uniforma, kad jis buvo paimtas į vokiečių kariuomenę, jie nusprendė neduoti. Čia įdomus kitas klausimas, ar mes žinom, kad jo dvašėme yra kokie nors panašų žmonės, kaip vokiečiai, kurie gelbėjo, ar nėra tokio dalyko? Ne civiliai vokiečiai, bet, pavyzdžiui, rusiškose istorijose yra tokių keistų dalykų, kada vienas karininkas užtvarko, nes paėmė, sako, varyk. Reiškia, žodis, ar jis išgelbėjo, ar tiesiog nenorėjo šaudyti, supratėjo. Jie turi tinklalapį, jie turi savo edukacijos centrą, ten tikrai galima ir gilintis, ir jiems parašyti, ir paklausti, nes yra daug niuansų. Na, gal Danutė gali atsakyti, kaip su mūsų to esesininku geruoju, kuris... Ten tvarkoti labai daug. Ten jūs turite unikalų plagimą, jo plagimą. Tai dėl jo pripažinimo labai daug išgelbėtų kovojo ar bent 3 metus. Taip, o jisai Jadvašiame yra. O jisai Jadvašiame pripažintas? Yra jisai, jie? Nedėl Mindaugo, tai Jadvašiame įtarė, kad čia jis ne vokiečio kareivio, o policininko uniformą. Ne. Vokiečių kareivių, jie labai aiškiai sako, jis buvo Luftwaffe, oro. Nu, aš nežinau. Jis visų policininkų, bet Luftwaffe. Jie įtarinėjo, kad čia policininkų uniformą. Jie galėjo įtarinėti. Jie nu šiandien. Nu, nežinau, nes mes su Nijone... Čia, nežinau, tu galime įtarinėti. Jo. Mes su Nijone rašėm daug laiškų, kelis kartus buvo nagrinėta jo byla, bet vis dėlto parašė laišką, kad ne, jie jau nepripažins. O Danutė, jūs žinojate šitą istoriją? Nu, tai aišku, tai neplačiai aprašyti. Tada, kada jūs sakote, jeigu čia policininko, tai yra logiška, kad jis užėjo. Aš tai nežinau, iš tiek su kokia čia uniforma, aš tikiu, ką sako Pražėnaitė, bet kad įtarinėjo Jadvašiame, tai žinau. Ne, aišku. Aš tų uniformų negaliu atsakyti, nes nežinau. Bet jie sintinėjo ir mūsų tą gatį. Uniformą. Klausia, kokia čia uniforma? Gal jūs turit kokių klausimų apie knygas, apie darbą, čia viskas yra atminties. Man yra keletas klausimų, pavyzdžiui, apie Martinaičio poeziją. Kaip jinai buvo vertinama? Angliškai. Labai teigiamai. Teigiamai? Irgi, Tomas Venclova parašė recenziją, kuri pateko į žurnalą Times Literary Review, kur yra aukščiausio lygio Anglijoje žurnalas apie literatūrą. Ir labai teigiamai, labai. Čia, bet aš pradėjau jo poeziją versti, kai aš buvau dar studentė, man buvo 21 metai. Ir aš atvažiavau į Lietuvą 1968 metais išmokti lietuvių kalbą ir studijavau Vilniaus universitete ir mano tikslas buvo išversti Kukučio baladės į anglų kalbą ir kartu su Marceliu mes sėdėjom ir dirbom ir vertėm. Ir išvertėm. Ir tas vertimas buvo mano bakalauro, paskui aš grįžiau į Ameriką, man liko paskutinį metai studijų. Kitas darbas buvo mano bakalauro baigiamasis darbas iš anglų kalbos ir literatūros. Bet tada aš išleidžiau keliose žurnaluose, antologijose, taip dalimis, ir galiausiai pavyko išleisti visą knygą vėlgi su mūsų da ARC Poetry Publications, kuris buvo labai prestižinė leidykla, kuri konkrečiai specializuojasi poeziją. Ir tada buvo labai smagu, ir tada mus pakvietė į Londoną, mane ir Marcelių skaityti dviem kalbom. Ir buvo pati pirma knyga išversta į anglų kalbą, išleista Britanijoje, Didžioji Britanijoje. Nes Amerikoje buvo išverstos knygos išleistos, bet Anglijoje Kukučio baladės yra pati pirmoji iš visų žanrų
knygą išverstą iš lietuvių anglų kalbą. O jeigu ten pažūsio tokie nors vertimai? O pažūsio vertimai niekada nepateko į Ameriką, nes jie anglų kalboje neskambėjo iš viso. Atsiprašau. O kieno pirmai buvo latino? Mano, rimtai, mano buvo, buvo tokie leidiniai Penguin Books, Child of Europe, buvo paskui Sąjūdžio laikais, buvo susidomėjimas ir daugiau ir manęs prašydavo ir prozos versti. Ja, suprantu, čia tokie dalykai labai keisti. Sovietiniais laikais nieko nebuvo išvertęs. Žinai, va, Jonas Nainys, tai sovietų laikais, jis versdavo ir jis leisdavo knygas, bet pažiūso nepateko, nes jie tikrai neskambėjo angliškai. Jie buvo, žinai, žmogus stengiasi, bet jie nebuvo, yra vienas dalykas padaryti vertimą, ar kitas dalykas padaryti vertimą, kur žmonės gali skaityti ir džiaugtis ir įvertinti. O kaip, ot, man yra įdomu, reiškia, anglai pasiėmė iš amerikiečių, jie pamatė tai, ar kaip tas? Kaip tai, apie ką? Nu, apie, tas, apie kaip jūs skaitėt. Apie kukučio kukutė. Ne, čia viskas buvo mano pasakos. Tiesiog, aišku, toks pičingas buvo anglai. Aš ėjau, siuntinėjau, stengiausi. Aš turėjau va tokį gal idealistišką mintį, kad per kukučio baladės pasaulis susidomės Lietuvą ir susidomės Lietuvos laisvė ir čia viskas buvo susiję su sąjūdžio laikai, su tą ėjimą į laisvę. Beveik išleido jau universitetas. Jau buvo praktiškai pasirašytas sutartis. Tai tuo metu jau Tomas Venslova tenais dėstė, ar kaip yra? Jo, bet buvo irgi, gal čia negražiu sakyti. Visada gražus pavydas. Jis turėjo parašyti laišką, remant tą knygą, bet jis norėjo savo poezijos knygą išleisti. Ypačiai buvo poetų tam. Kaip būna dar poetų. Jo, taip. Ir kino žmonių tas pats, absoliučiai. Kito poeto darbą viškį nustumą iš šoną ir savo iškelę. Tai čia buvo toks dalykas. Bet aš esu visai patenkinta, kad išleido ARC. Nes jie labai gražiai išleido, jie labai gražiai mes pristatėm Londone, viskas buvo savo vietoje, viskas savo vietoje. Ir kažkaip tai Europoje vis tiek žmonės gal labiau dėl tos bendros istorijos, karo, pokario, žmonės kažkaip tai jaučia ir supranta, jie labiau jaučia ir supranta. Kukutį gal netgi negu amerikiečiai. Bet įdomu, kaip tas vertėsi? Reiškia, aš net neįsivaizduoju, kaip čia, kaip kokio Lenono pirmos knygelės, kurių neįmanoma absoliučiai nieko suprasti. Kaip yra, tai Marcelijus, jis mokėjo vokiečių kalbą, jis nemokėjo anglų kalbą, ne? Bet yra, man verčiant poeziją yra labai svarbus skambesys. Tai kaip mes susėsdavom kartu, jis skaitydavo eilutę lietuviškai ir aš įsiklausydavau į tos eilutės muziką. Sakom, kaip mes sakom muziką poezijai. Ir tada man ateidavo į galvą mintis, kaip angliškai, bet labai svarbu neprarasti man kaip vertėjai. Ir labai svarbu neprarasti esmę, mintį, idėją. Ir, bet kitas dalykas, aš kai pradėjau versti kukučio baladės, aš dar irgi dar studijavau, dar mokiausi lietuvių kalbą, bet aš supratau, kad suprasti kukutį, aš turėjau suprasti kaimą. Ir aš tada pradėjau lankyti folklorinį ansamblį, aš dainavau su istorikais. Ir aš visą savo gyvenimą aš dainuoju folklorinės dainas ir prie... Tai man va tas, aš išmokau tarmes tada per dainavimą, aš išmokau visą tą mistiką, archaišką lietuvių kalbą, aš išmokau kaip apie tą liaudišką mąstyseną, simboliką per liaudės dainas ir aš turiu pasakyti, kad va tas gilinimas, tai aš buvau, žinai, išpratėjusi folkloristė, kur ten, žinai, bėga į miškus, renka etnografiją, dalyvauja, žinai, šoka, žinai, viskas, 100%. Bet
Aš visą tą dariau kaip poetė, norėdama giliau išmokti lietuvių kalbą ir įsijausti ir suprasti visą lietuvių folklorą, etnografiją ar archaiškumą. Ir aš sakau, man 100 kartų tas patarnavo verčiant eilėrašas, o ypač verčiant Matildos eilėrašas. Aš tą patį norėjau paklausti, jis tiesiog nuo liežuvio nuėmėt, supratėt. Nes jos eilėrašas simbolinis labai, supratėt. Jinai dienoraštė labai dažnai apie tai rašo, kad išėjo su draugėm dainuoti, sėdėjo prie upės ir dainavo. Jinai dainavo, jinai erzina savo motiną. Jinai buvo labai mėgdavo dainuoti. Ir jinai dainojo jidiš kalbą su draugėm arba su lietuvaitėm dainuodavo lietuviškai. Jinai visą laiką buvo dainavo ir tas dainų ritmas labai jaučiasi jos eilėrašiuose. Tai aš manau, kad aš tikrai gal, aš nežinau, aš būdama tokia jauna ir durna, kažkaip tai supratau, kad jeigu aš noriu versti lietuvių literatūrą ir poeziją, jeigu aš noriu, sakykime, Granauską teisingai išversti, kad aš turiu lakstyti po kaimus su etnografais, su folkloristais, žinai, šalti, aš susirgau plaučių išbėgimo ir 6 savaites atsidūriau Santariškėse ligoninėje, nes aš per naujus metus su folkloristais Rumšiškėse švenčiau visas apeigas ir mes įsivaudėm pirtyje, paskiau voliojo, mes nuolikas. Bet aš kaip žmogus iš Niujorko, mano organizmas nėra toksai, sakykit, atvarus ir stiprus, kaip Lietuvoje žmonių. Tai aš iš karto po to susikaupiau ir pragulėjau tada ligoninėje labai ilgai. Ką dar iš poezijos vertėjai? Ką? Ką dar vertėjai iš poezijos poezijos? Labai daug. Sigitas Geda, vienas iš mano mėgiamiausių. Man buvo labai smagu, kad vienas mano Gedos išverstas eilėraštis atsidūrė tokiai plakatų serijoje, kur yra toks brazilas fotografas Salgado, labai labai, jo darbai labai labai gražios, ir suderino mano vertimą iš Sigito Gedos eilėrašto su jo fotografija. Ir per visą New Yorką, per visas Amerikos miestus kabino autobusuose ir metro, nes buvo toks projektas, vienas redaktorius atrinko 6 eilėrašius, ne, iš viso pasaulio, iš visų kultūrų. Ir kartu su nuotrauka padarė labai gražias plakatas ir iškabino, tai įeini į autobusą, įeini ir matai tą plakatą. O buvo įdomiausiai, kad aš tada buvau iš Lietuvos grįžusi į New Yorką ir aš buvau jau aspirantė, studijavau Kolumbijos universitete ir aš jauna mama su mažu vaiku, jau ištekėjusi, studijuojanti. Ir aš nieko nežinojau, kad išrinko mano vertimą ir per visą Ameriką rodo. Ir mano vyras parėjo po darbo, sako, žinai ką, sako, aš važiavau autobusu ir aš skaitau, o koks gražus eilėrašas, Sigitas Geda, kas vertė? Ir tada aš, mano vardas yra Laima Vincė Sroginytė, o tada aš rašydavau Laima Sroginytė. Jis sako, o Laima Sroginytė vertė. Tai aš tada sekančią dieną su klasokė, mes bėgom į autobusą pasižiūrėti ir žiūrėjau, kaip faina, va yra plakatas, ir jinai įsitraukė peilį ir sako autobusų vairuotojai, sako, aš tik tai noriu išpjaustyti va tą plakatą ir pasiimti, o tas šaukėsi policija, tai yra su peiliu, kas ir jinai bando aiškintis, kad jai to plakato reikia. Bet tada mums nepavyko išpriešti iš autobuso, bet pavyko man pamatyti redaktoriaus vardą, pavardę ir leidyklą. Ir aš tada suradau ir parašiau laišką. Ir jis man atsiuntė, bet tokį siuntinį atsiuntė tą plakatą ir dar tos šalia, kur buvo atrinkti 5 plakatai. Ir aš jam skambinu, sakau, tai kodėl jis man nieko nesakė? Sako, ai, tai aš galvoju, kažkokie lietuviai gyvenantį už geležinės uždangos, tai ką aš čia eisiu, ieškosiu, su niekada nerasiu. Aš randau pamatyti atnakartą. Aš turiu namuose, čia buvo labai seniai, čia buvo kokie dėlis, aš žinau, tokie angelai.
angelai. Ir, bet čia buvo 90 metai, aš galėčiau... Jūs neturite elektroninę variantą? Oi, aš jau, čia yra taip senai, pas mane spintuoj kur nors, kur plakatas. Bet aš istorinis dalykas. Jo, čia mūsų visų istorinis dalykas, jūs priklausote mums, ne tik savo. Sau tai, kas nuo mūsų. Jūs papasakot daugiau apie save pačią. Bet aš kai grįšiu į Ameriką, aš tada pažiūrėsiu, aš padarysiu nuotrauką. Labai gražu. Jo, bet buvo labai gražus projektas, buvo mintis, kad žmonės važiuoja autobusu arba metro ir galės skaityti poeziją, o ne reklamas. Labai graži mintis buvo dabar. Aš Judita Vaičiūnaitė esu išvertus, labai mano mylimą poetę Nijolę Miliauskaitę. Daug poetų. O kaip, sakykit, nuo pat jaunystės, kokie jūsų, be to, kad jūs dar nesimokėt tuo metu lietuvių kalbos, kokie jūsų buvo pirmieji poetai, kokią muziką mėgstate? Žinot, Rainer Maria Rilke, vokiečių kalba. Vokiečių? Čia buvo mano mėgiamiausias poetas, kai aš buvau paauglė, nes aš mokiausi vasaro 16 gimnazijoje. Mano dėdė ten dėstė. O koks jo vardas? Svilas. O, žinau, Svilą. Žinojom, mes visi žinojom jį, bet jisai jo nėra. Jo, žinau, jo. Jo, tapsia, bet vis tiek, reiškia, Rytkė, kas dar? Jo. Tai koks Svilas? Daktaro sūnus? Daktaro Povilo Svilo sūnus? Aš nežinau, aš žinau, kad jis mano dėdė. Mes kalbėjomės telefonu kartą, supranti, su juo, bet aš jo gyvenime nesu matęs. Bet mano tėvas, jis buvo atvažiavęs čia, kad aš buvau dar špingalėtas toks mažas. Ir mūsų persiekėjo saugumas, nes aš gimęs Vorkutoje. Ir ar ne jis buvo partizanas? Tas ir yra, niekas nežino šito. Supranti, reiškia, jisai priklauso Vuleikui, ten prasidėjo. Reiškia, jisai kažkaip atvažiavo į Maskvą, o po to atvažiavo į Lietuvą. Tokiu, reiškia, nelegaliu būdu, bet čia kita istorija. Papasakau, jūs dabar pakalbėkit, supranti, reiškia. Tai ką jūs norėtumėt manęs klausyti? Bet to, kokia muzika jums patiko? Senais laikais? Senais. Mūsų hipių laikais. Man patiko Kernagis, bet žinoma, aš esu amerikietė, tai žinoma, visą tą amerikietišką to laikmečio muziką man labai patiko. Aš esu žmogus, kuris... Kokie filmai jums patinka, sakykite? Kenom kultūrom. Koks filmas įdomiausias buvo jaunystėje? Jaunystėje? Aš nežinau, 17, 18, 20 metų žmogui. Čia reikia man prisiminti, čia labai senai buvo. Iš tų laikų. Pasakykit dabar, kurie patinka. Bet žinot, aš turiu pasakyti, kad tais laikais, kai dar nebuvo visokių video įrašų ir mes buvom šeši vaikai, mes labai daug muzikuodavo, mes turėjom bluegrass ansamblį. Nežinau, aš nebuvau toks žmogus, aš turbūt labai retai, kada žiūrėdavau filmas arba... Tais laikais, jūs sakėt, kad jau esat scenaristė. Jums scenos menas svarbus. Tai čia ir įdomu, čia apie tai aš... Bet man reikia dabar pagalvoti, nes iš tikrųjų yra labai... Gal čia beprasmiškas klausimas. Iš tikrųjų, man yra sunku, kai žmonės man sako, va, kokia tavo mėgiamiausia knyga, filma, taip toliau, nes aš turiu tiek daug, ką aš skaitau, žiūriu, seku, kad man yra labai sunku pasakyti, kad tas, nes aš taip gana taip plačiai. Bet kada pasako Rytkė, čia viskas aišku daro. Iš karto aišku. Taip. Aš norėčiau paprašyti ir padėkoti jums labai buvo gražiai prezentacija su ta daina. Tos nekildos knygos, neparkastai jau taip padaryti. Labai labai gražiai. Taip, nustabiai. Ja panaudoti, mūsų muziejose yra tokia virtuali paroda, 3W įsigelbės vaikas, tai gal jūs matėte, taip? Arba angliškas variantas. Jūs tikrai ką? Bet ten yra skyrius skirtas nužudytiem vaikam. Tai jūs
padovanotumėte prezentaciją, tai pačiui ir Mačildą mes galėtų pareklamuoti ir knygą, nu čia, žodžiu, labai labai gražiai padaryti iš tiesų. Tai aš tada pati Liucija tada su jumis susisieks, mergina, kur sukūrė tą dainą ir dainuoja. Bet tikrai galit, bet aš jūs suvesu kartu, kad jinai žino, kad jinai dabar studijuoja mediciną Anglijoje. Jo. Ačiū. O jie yra iš Lietuvos, mergaitė? Taip, o jūs žinot, Vaicelevičių šeima yra šeši vaikai, visi muzikuojantis, grojantis, labai įdomi šeima. Tai čia yra viena iš tų šešių vaikų. Patiko? Man tai labai patiko. Šitas pristatymas labai žavingas. Aš labai dėkuoju Laimai. Mes užtentėm tik tai pusvalandį oficialaus laiko, nes aš buvau labai griežtas. Jeigu kas nors nori dar pabendrauti ir pasilikti, prašau. Arba įsigyti knygą. Ar kaip pabendrauti neformaliai. Prašau. Ačiū Jums, kad Jūs atėjote ir kad Jūs manęs išklausėte. Ačiū Jums.